Didysis Go 9 klubas grįžta kovo 18, penktadienį, Studio 9, 200 kvadratinių metrų šokio aikštelė, garsas, šviesos ir velniškas Azarian Tribalsas Fritz Helder. O taip pat Sein Stereo, Rhodes bei Tadas Kani. Go 9 Club, kovo 18, penktadienį, Studio 9. I'm hungry for the power. I'm hungry for the power.